užmiršta žmonės, kad gyvenimas tai visiškai yra ne darbas. Ne darbas tam, kuris tau davė, reiškia, darbą, nu, jam kurti verslą. Tiesiog paprasčiausiai pačiam reikia valdyti gyvenimą, kad gyvenimas tai ne darbas. Ne vien tik darbas. Gyvenime yra daug labai gražių, yra akimirkų žavingų ir tada šitas va darbo įsimylėjimas, jis turi pačiam ateiti savo norų. Tai tu praeisi žmogaus raidos tą pradinį kelią, o kaip priklauso jaunystė. Taip. Jaunas žmogus vis laiką priglunda, kur šilčiau, kur skaniau, kur mažiau reikia dirbti. Nes darbą išmokti dirbti reikia su amžiu. Ir aš galvoju, kad jaunas žmogus be kalbos išvažiavęs tenais, jis pripranta prie to sukurto socialinio gyvenimo, kurio jis net piršto nepridėjo. Tu turi būti paklusnus, ramus, eisi į darbą, dirbsi ne 8 valandas. Ne 8 valandas pagal įstatymą. Bet jeigu tu nori uždirbti, tu dar turi dar 4 valandas padirbti. Bet jau niekam nesakant. Tai tau tada gal pridės kokį 100 €, ne gal 50. Taip. Labas. Na ką, dar viena Urbietis podcast laida. Ir su nekantrumu noriu pristatyti šio vakaro pašnekovą. Išskirtinė asmenybė. Su išskirtinė charizma, nusipelniusi Lietuvos televizijai, nusipelniusi visai Lietuvai. Palietėme išskirtinės temas iš tiesų, tai Lietuvos jaunimas. Vis dėlto, kas vyksta, kokios problemos, kodėl vis dėlto auga va, būtent va, toks jaunimas, kokį mes matome šiai dienai. Taip pat, kas vyksta Lietuvos televizijoje, kas vyksta šou versle, kas vyksta su emigracija iš tikrųjų, kodėl mes bėgame vis dėlto iš Lietuvos, kur yra nerealios galimybės, didelės ambicijas rodantys žmonės vis dėlto kažką čia pasiekia, o kiti vis dėlto pabėga ieškoti laisvės, sėkmės kažkur kitur. Tai yra Jurijus Smoriginas. Nu, sakau, išskirtinė asmenybė. Man ant tiek patiko šitas pokalbis ir aš taip noriu, kad tu jį nuo pat pradžių iki pat galo peržiūrėtum ir aš galiu pasakyti, kad Na, tu nustepsi, ant kiek tai stipru ir ant kiek tai galinga. Tai tiesiog prieš pradedant būtinai užmesk laiką, užsiprenumeruok šitą kanalą, nes man ir mano visai kūrybiniai komandai tai yra labai labai svarbu. Ir taip pat skirti dar 40 sekundžių laidos remėjui, nes aš žinau, kad be šito remėjo tiesiog taip greitai neplistų ir neauktų šitą laidą. Tai pasidaryk arbatos, pasim kažką užkasti ir važiuojam ir susitiksime pokalbyje. Ačiū tau. Mes pasiekėme rekordą aukščiausiai, kada Lietuvoje paruošto maisto. Jau mokyklose darosi visiška patologija, kai mokiniui negali pasakyti, kad jis blogai mokosi. Taip. Kad negalima perdėti klasę, arba ten keiktis, arba rodyti mokytojų vidurinį pirštą. Nes čia yra... Mokinys tampa kuo? Tampa valdovų klasėje. Valdovų tam tikro. O tas mokinys, dažniausiai jo išsilavinimas yra per siūlą. Ir tik tai pas jį yra tik tai gamtos, tie visi veiksniai, tą reiškia valgyti, susiuoti, kakoti ir duokit man, nes aš esu vaikas. Ir vat viskas dabar tokia pasidarė košė, nes televizija labai įtakoja visai valstybei. Labai stipriai. Visiškai. Dabar visiškai. Lietuva, kai pasidarė tokia provinciali maža, jinai dabar visiškai yra įtakota televizija. Visa informacija, visa greita yra.
Po to mesgi, nu, neslėpkim, Lietuva viena iš depresijos pavergta šalių yra. Šiaip labai daug savižudybių. Mes nežinom, ne apie savižudybės. Aš labai daug dirbu su jaunimu. Aš tiek jaunų liūdnų žmonių dar gyvenime nebuvau sutikęs. Kurie 25 metų, jie nemato ateities, ne dėl to, kad valstybė bloga. Bet kodėl taip yra, Juri? A dėl to, kad jie juos įtraukė į šitą visą. Jie įtraukė, kad jie kažką tai privalo. Po to, jeigu jie privalo, tai pradeda reikšti savo nuomonę, tai gauna jie per nosį. Taip. Nes jie būna be pinigų ir čia va tas ratas kvadratas eina toksai. Valdo Lietuvą 4, 5, 6 magnatai. Taip. Ir viskas, jie formuoja dar kitą sluoksnį magnatukų, magnatukai magnatukus, o po to visi kiti ten yra po padu. Ir viskas. Nu. Po to labai gerai, teisėsauga labai gerai tvarko tuos, kurie va iš tenais kažką bando ten. Pažiūrėkit, kodėl Rūta Janu ten neišgrūdo iš jūsų telekų? Nu, jinai fatališka žurnalistė, jūs turbūt kitaip galvojat, o aš žinau tiksliai, aš su jie dirbau 2 metus. Aš dirbau, tai aš ją pažįstu labai daug metų, tai čia visai kas kita, bet aš su jie dirbau, va, tiesiog. Taip. Jinai fatališkai nebijanti nieko ir jinai ištraukė viską, absoliučiai. Tai jie dabar durnina ją, nu, ta prasme, užkraunant jos, kad jinai vat, kažkokia tai tokia, ten, ir žmonės irgi ir pasirašo šitą, dar net ir komunistę kažkokią pradeda vadinti, arba dar kažko, tai aš nežinau, tiesiog protų net nesu, bet tai žmogus turinti savo nuomonę ir matantis, ir labai, jinai labai žurnalistika labai gerai nusimano, labai gerai politikoje susigauta. Bet dažnu atveju, kurie žmonės daugiau pamato ir daugiau išsireiškia, juos iškart sudino, nes mato, nu, kad... Visais laikais, taip. Čia ne tik Lietuva, taip. Visais laikais. Ir čia yra paprasčiausiai drąsių žmonių, yra bėda, kad jie palaikymo negauna iš kitų, iš aplinkinių, nes gimti drąsių reikia, nu, vienetai yra Lietuvoje. Nu, jeigu mes prisiminsim daugelį žmonių ir protingų, talentingų, vat sąjūdis, jo, jiegi sukūrė Lietuvą teisingai, o kurie buvo valdžioje, vienetai buvo, visi kiti buvo va taip, o, nustumti į pakraštės ir viskas, ir jų neliko. O sąjūdžio visi turėjo faktiškai, nes jie su gražiom idėjom viską darė. Taip. Aš labai sutinku, kai Juriau, tu paminėjai, kad iš tikrųjų va, tas nuomonės reiškimas iš tikrųjų labai slopinamas yra jaunimo ta tarp ir aš, pavyzdžiui, aš ateinu, kai būdavau mokykloje, va, dabar aš nesenai pabaigiu mano pirmi metai, yra kaip visiškai be mokyklos ir aš susimus 12 klasė, aš šiek tiek jau taip išsiskyriau iš to, kad, na, aš ten darau savo veiklas, verslus, filmuoju ir aš jau tipo kažkoks išskirtinis, nes labai reiškiu savo nuomonę čia ir aš įvairiausiomis temomis, nuo to, kaip čia mūsų valdo iki to, kaip iš tikrųjų neteisingai elgiasi su tam tikrais žmonėmis ir kaip čia visi iš tikrųjų vergavo nuo 8 iki 5, neturi savo svajonių, tenais noro ir taip toliau, ir yra užsukti tam rate. Ir aš iškart pamačiau mokykloje, sako, eik, tu būsi ubagas, bomžas, tu geriau pasimokink, tu būsi... Ir aš pamačiau kalbinamą žmonės iš tikrųjų, kad aš geriau gaunu patirtį, iš tų, pavyzdžiui, aš šiandien su jumis kalbuosi, ir aš matau, kad jums, nu, va, 64 metai yra, ir aš tą patirtį, kurią pasimsiu, aš ją galiu kažkaip pritaikyti, suteikti auditoriją. Jeigu drąsaus užteks. Nes dabar tai čia vyksta ekranas, čia dabar spektaklis vyksta, jo. Bet jeigu į realybę tamsta išgrūsti ir pabandysite kažkur, tai gali būti, kad jums reikės emigruoti, kaip ir daugelis emigravo, ne dėl to, kad jie, nu, jie pinigų neturėjo daugumą, tiesiog ranką numojo. Ir čia yra baisiausias dalykas, kai visais laikais meną, eksperimentinį, avangardinį meną darymą buvo daroma su jaunimu, su jaunais. Jonas Vaitkus režisierius darė visą meną su jaunais, Nekrošius darė su jaunais, nes jie tiki, jie daro. Dabar Lietuva to žaidimo nepadarė. Jie leido visai šitai jaunystiai, kuri turėjo kurti va, šitą per 30 metų tą Lietuvą, jos visus leido emigruoti. Faktiškai neturėjo jie išleisti, jie turėjo iš karto sudaryti geras sąlygas, kad jie norėtų likti. Tada šitie jauni žmonės, kurie psichiškai sveiki, jų neužmurzinta ta pasąmonė, įsilavinimas, visas, jie greičiau suvoktų, kad neturi mūsų bočiai, va dabar aš jau bočius jau, ar tie prie to amžiaus jau, skaičiuoti prie kasos pusę valandos, kad nusipirkti minimumą kažkokio tai, arba gyventi iš makaronų, dar kartą makaronų. Tiesiog paprasčiausiai, dabar sėdi tie žmonės, kurie viską matuoja pinigais.
O jaunystė pinigais nematuoja. Na, nu, aišku, vienetų yra. Taip. Kaip sako, su galvoju, yra tokia simja nebezorodav, tu kaip Maskvoje žaidėjai, tai taip ir rusiškai neišmokai. Dar su galvoju labai daug, kad reikia, kad šeimoje ir įsigimliu irgi būna jo. Taip. Ta prasme, kad irgi pasiduoda šitam finansiniai prostitucijai. Bet vat, kad išvažiavo prieš 28 metus vat, šitą visi jauni žmonės, kurie jau dabar jau jie yra vyresni, tai čia yra didžiausias Lietuvos nusikaltimas ir kad buvo leidžiama, nes valstybė kūrima dažniausiai tik tai jaunomis rankomis, nepagyvenusių žmonių. Ir, o dabar yra, kas yra šnekama? Šnekama apie tai, tai verslas. Visiškai ne verslas valstybė kūrė. Valstybė kūrė geri siekiai, idealizmas. Žmonės. Žmonės be kalbos. Po to tautinis suvokimas, kalbos mylėjimas. Taip. Po to aš tiesiog dabar net pradėjau. Nešnekėkite man su šitais angliškais feikais jokiais, nes kaip jūs ten viską dabar, nu, kaip sakant, nu, jau ten tu kažkokiu žodžiu, jūs net nustojat šnekėti savo gimtają kalbą, nes jums kažkodėl atrodo, kad ir jūs Ameriką išgelbės, kaip atsiminat tą istoriją, mūsų Lietuvos istoriją. Kaip ten buvo po karo, reiškia, kaip užėjo rusai ir sėdėjo miške ir laukė, kad Amerika išgelbės. Amerika nieko neišgelbės, nes jis yra per didelė, kad jis domėtųsi mažais. Nu. Labai sutinku. Nu, aš nežinau, man bent aš kaip visada su toj, kaip sakyt, socialiniai medijoje, kur dabar visada vis filmuoju, nu kažkaip tiesiog iškenda, nes visas turinys, kurį žiūriu iš tikrųjų, pas mane yra užsienio kalba, ypač anglų kalba ir man tiesiog toks automatizmas. Aš labai sutinku su to, kad mes turime gerbti, puoselėti savo lietuvių kalbą, nes tai bene seniausia, man rodos, pasaulyje apumai tokia kalba, ir kurią nėra nei lengva išmokti. Ir man, pavyzdžiui, man labai, aš didžiuojuosi tuo, kad aš esu lietuvis ir labai didžiuojuosi, kad galiu daryti turinį lietuvių kalbą, nors mūsų čia yra mažai, bet tai, ką mes čia kalbam, gal kažkieno širdį pasieks ir sakys, okei, buvo faina ir dabar tai pakeitė mano gyvenimą. Mano ir yra, kai mes kalbėjom, dėl ko aš tai darau. Taip, aš pirmiausia tai darau dėl savęs, nes mes visi žmonės iš tikrųjų esame egoistai, mažiau, daugiau kai kurie. Visi yra egoistai. Visi, absoliučiai. Nes visi vertina savo gyvenimą, savo vargus, siekiant savo tikslo kalbos. Nu, bet tai čia yra toksai ir sveikas yra egoizmas, yra nesveikas, egoizmas taip. Yra sveikas. Toksai jo. Jūs iš tikrųjų dirbat su jaunimu ir nu, mano vis tiek pirminis toks... Aš draugų neturiu savo bendramžių. Rimtai? Ne vieną. Kodėl? Kažkaip tai taip... Neįdomus jie jums? Nu, yra toks truputėlį tiesos, tai yra tiesiog dauguma... kažkaip tai įninka į savo tos vargus, bėdas ir kaip susitinkit, jis pastovi išneka tik tai apie tos vargus. O aš jau labai seniai suvokiau, kad visiškai nereikia, kaip sakant, prisiminti vakaryšios dienos, visiškai nereikia galvoti apie tai, kad tu neturi pinigų ar tu turėsi pinigų. Labai dažnai savo bendramžių sutinku, jie ten pradėjo girtis, kiek jie turi nekilnojamo turto ir kiek jeigu jie parduotų, jie galėtų pinigų turėti ir tas toks. Ir aš suprantu, kad aš kažkaip tai ne prasilenkėt kažkur. Jau aš negerai jaučiuosi. Ir man kažkaip gyvenimas pasiūlė, kad pas mane vyresnių, kaip 40 amžiaus žmonių beveik nėra, o dažniausiai 30-25 ir aš dažniausiai šneku ir aš dabar, ką aš transliuoju dabar, aš transliuoju jaunų žmonių patirtį ar suvokimą, pojūčius, kaip jie dabar jaučiasi, kaip jie dabar gyvena ir matau, kaip jie po 12 valandų, aš net kartais, man labai daug moteriškos lyties ateina, jo, nes, nu, šoka dažniausiai merginos, moteris ir jos ten daug valandų dirba, sakau, jūs kvanktelėjotės, sakau, jūs ne, tau 25 metai, tu turi įsimylėti, tu turi pas tave, turi būti seksas, turi būti tas jaunystės, va, tas grožis, turi būti romantizmas, o tu, sakau, po 12 valandų dirbi ir akis įkritusios, žvilgsnis visas, kaip sakant, užgesęs ir užmiršta žmonės, kad gyvenimas tai visiškai yra ne darbas tam, kuris tau davė, reiškia, darbą, nu, jam kurti verslą. Ne dėl to, kad aš ten, o jūs čia dabar eksploatatoriai. Ne, tiesiog paprasčiausiai pačiam reikia valdyti gyvenimą, kad gyvenimas tai ne darbas, ne vien tik darbas. Gyvenime yra daug labai gražių, yra akimirkų, žavingų ir tada šitas va, darbo įsimylėjimas, jis turi pačiam ateiti savo norų. Kai tu praeisi žmogaus raidos tą pradinį kelią, o kaip priklauso jaunystė. Taip. Vakaruose, kai jaunimas turi tėvus, kurie negauna 300-400 eurų, jiems duoda tėvai
po baigimo mokyklos pinigėlių ir jie važiuoja, sako, aš noriu apvažiuoti visą Europą. Mūsiškiai turi patys važiuoti, kad ten jie aptinka save, išvažiavę iš Lietuvos, jie aptinka save ir kodėl jie nori iš Lietuvos emigruoti, nes mato tenais žmonės, kurie gyvena, kad juos vertina. Taip. Ta prasme, kad vertina jų jaunystę, jų siekius, jų energiją. O pas mus, va čia iš karto užkrauna, tu turėsi dirbti visą gyvenimą, tu būsi vergas. Bet tai formuojama nuo pat vaikystės, nuo pat mokyklos laikų, kad tu turi iki 12 klasės apsispręs, kad tu nori veikti visą gyvenimą. Čia yra visiškai nesąmonė. Pedagoginis yra absurdas, nes žmogus keičiasi ženkliai po mokyklos, kaip jis baigia mokyklą, jisai nori laisvės, psichologinės laisvės ir visokios laisvės. Nes vis be kalbos, mokykla tai yra vieta, kur yra disciplina, taip, kur tau visi kalama, tu nori ar nenori, o aš mokiausi jo. Aš esu humanitaras, man visą laiką grūdo per prievartą visas matematikas, fizikas, chemijas, aš durnius šitiems mokslams, tiesiog kapitalus durnius, bet aš greit mokausiu kalbas. Pas mane penkitai buvo iš istorijos, iš prancūzų kalbos, menai, dailės, va mane vertė, bet kita vertus, jeigu tavęs nepriverčia to, ko tu nepaėgi, tai tu iš viso pas tave vienas langas bus tuščias. Vis tiek tau reikia susiskaičiuoti atlyginimą, kokį tu gauni, arba dar ten panašiai. Prievartų mokykloje turi būti be kalbos. Ir dėl to, kai jaunas žmogus baigia mokyklą, jis be kalbos jis nori išskristi į laisvę. O tėvai iš karto sako, ne, tu dabar stosi į vadybą, jo. Ir staiga pas mane ateina, sako, aš jau 3 metai mokausi į vadybą, kiekvieną dieną aš einu kaip į, kaip į lažą baisų. Sako, aš taip norėčiau kažką tokio menio. Aš sako, tu kur tu stoji, man tėvai liepia. Aš galvoju, kad tėvams reikia suvokti, kad vis tiek vaikui metus po mokyklos jį reikia paleisti, duoti, kad jisai, nes kaip pradeda gyventi ant savo užpakalio, kaip sako, pačiam susiformuoja kažkas. Tai visų pirma, jis įžengia į suaugusio žmogaus gyvenimo būtą. Tu gyventi pradedi, ta prasme, tenais visiškai kitokios situacijos, kai tu mokykloje esi po tėvų padu, tu esi saugus, tau yra visada saugumas. Na, aš pasimokinsiu, paskaitysiu, na, grįšiu namo, pabūsiu dar į kokį būrelį ir viskas, bet kai tu išeini, tarkim, kaip man pirmi metai, aš suprantu, kad man visokiose... Tu turėsi formuoti dieną visą. Taip, tu būtent. Tu turėsi atsikėlęs ryte, tu turėsi užduoti savo klausimą, tai ką aš dabar šiandien darysiu? Būtent. Į darbą man nereikia, į mokyklą man nereikia, jo. Tai aš turiu viską susigalvoti. Ar, Jurijau, nepamatėjai tokio dalyko, kad jaunimas per mažai kelia savo klausimą? Na, tarkim, man buvo elementariai, kai man buvo 18 metų, aš pirmą kartą savo gyvenime uždaviau klausimą, nes aš išėjau iš futbolo savo karjeros, nes 14 metų prasportavau. Ir savo uždaviau, tai kas aš esu po velnių, nebegaliu sportuoti, tai kas aš esu, ką man daryti, ko aš noriu duoti šitam pasauliu, ką noriu savo duoti, ką aš noriu veikti. O pavyzdžiui, aš dabar, kai bendrauju, pavyzdžiui, su įvairiais žmonėmis ir man paskui jaunimas rašo, jie neuždavinėja savo tokių klausimų. Niekas mokykloje nepamokė, kas aš esu. O tu nebandėjai išskaidyti, iš provincijos tavęs tokia užklausa yra, ar iš miestų, nes aš... Yra skirtumai. Šitose patalpose, o Vilniaus balete, dažniausiai ateina labai studentų, labai daug studentų ateina. Ir jie būna visi atvykę iš kažkur taip. Aš pastebėjau, kad provincijos vaikai, jie visi kelia savo. Kelia savo tam tikras užduotis ir siekimybė yra aktyvesnė. Miesto, didelio miesto žmonės, jauni žmonės, dažnai būna pasivesni, vangesni to. Ir supratai, kad visi kaimietis ir yra ir gerai, ir blogai. Nes jie kaip įplaukė į didelio miesto gatves, jie būna labai aktyvus. Ir kaip sako, jau pakėlė užpakalį, tai tikrai tavo vietą tuoj pat užims kaimietis. Nes pas mane čia buvo ir vaikinukų, kurie labai buvo. Nu, tokie, kad tik tai žiūrėk, gaudyk akytėm, kad tavęs nepadarytų tau kokią kiaulystę. Tai vat pačiam irgi tiesiog pasiūlyčiau, kas tavęs klausinėja dažniausiai. Nes didelio miesto jauni žmonės, aišku, ne visi, be kalbos. Mes statistiškai šnekame turbūt apie mases tas tokias didesnės. Ir kodėl jie tokie, va tie, kurie užklausti, kodėl jie tokie pasyvai tokie, kodėl jie tokie myžnėje yra, kodėl vat, tu turėdami jaunystę, visus dantis, grožį, energiją, kodėl jie nenori pasimti iš pasaulio, kuris toks arti yra, dabar taip greit viską galima padaryti. Ir tas kompiuteris, jis viską
palengvino taip gyvenimą? Žinoma. Kodėl? Kodėl? O jų reikia klausti, kodėl. Tiesiog yra toks dalykas, pavyzdžiui, ką aš pamačiau, šita laida yra tik antras sezonas, iš kurio esu pagalbinęs virš 130 žmonių ir aš pamačiau, kaip mano gyvenimas pasikeitė, kai aš tiesiog paklausiau savo širdies, aišku, aš visada turėjau labai didelę energiją ir norą kalbėti, pas mane visada mokykloje visada būdavo, kad aš kalbėdavau, aišku, tada belenka ir man mokytis, nusiramink, nebūk čia hiperaktyvus, čia nesąmonė, ką tu darai. Ir aš dabar tai paverčiau savo... Mokykloje sakydavo, kad negalima. Tai... Nu, negalima. Tu... Tai reiškia, grįžtami mūsų pokalbio pradžioje, tai sakiau, va, ramiai. Tai... Tu esi ruošiamas vergu, tu turi būti paklusnus, ramus, eisi į darbą, dirbsi ne 8 valandas. Ne, 8 valandas pagal įstatymą yra. Bet jeigu tu nori uždirbti, tu dar turi dar 4 valandas padirbti. Bet jau niekam nesakant. Tai tau tada gal pridės kokį 100 eurų, ne, gal 50. Taip. Noriu truputį tave sustabdyti. Turbūt dabar yra geras laikotarpis, kai visi žmonės keliasi į onlainą, kelia savo darbus į onlainą. Ir tam reikia geros įrangos ir technikos. Aš esu įsigijęs iš biuro įrangos nuomą kompiuterį, kuris man padeda montavimams, darbams. Ir aš noriu parekomenduoti šiuos žmonės tau. Tai jeigu norėtum geros įrangos už gerai prieinamą kainą, apačioje tiesiog nuorodą, susisiek su jais ir gau geriausią techniką. Tai va, tai tada irgi, tada, aš nežinau, kur tu čia mokysi, kad tau tenais, nesako miesto, kad tau, reiškia, tave ruošia irgi va tokių paklusnių, tokių būt lietuvių tradicinių, kuri neduok dieve, kad išeitų jisai į gatves ir kas streikus dabar kėlė? Va, mes dabar grįžtime. Koks mūsų jaunimas ir kas kėlė streikus? Mokytojai, kokio amžiaus? Jauni? Ne. Ne. Visi tarybiniai mokytojai. Taip. Po to, kas dabar kėlė streikus? Nu, įvairių jų buvo tai, didesnių mažesnių. Visi pagyvenė, visi vyresni. Nu, tai. Visi. Jie suvokė, kad jeigu jie nepasirūpins ne savimi, o vaikais, mes vis tiek mums, kiek čia, 10, 20, sakiau, iki 85 gyvensi, žmonai pasakiau, būtiniausiai, kartu ir viską. Mums, kaip sako, nėra ko terioti, bet jaunimas toks pasyvus, kuris sako, ai, po velnių, apsišykit jūs čia visi, mes va, išvažiavau iš ten ir ten viskas yra. Ten, pas mane giminaitis atvažiavo į Lietuvą, pasakė, 20 metų nebuvo, pasakė, kas čia tu į Lietuvoje darosi, kažkai nesąmonė, ko jis tokie pikti, tokie liūdni, jis 19 metų išvažiavo. Aš sako, palauk, tu išvažiavai, Jonas išvažiavo, Petras išvažiavo, jauni, palikote mūsų visus tarybinius, žmonių sumažėjo, mokesčių nėra kam įmokėti, tai iš ko ta Lietuva turi gyventi, iš ko iš dangaus? Va, tai suvokimas tai, kas yra jaunysi ir kas vyresni. Tai vat aš kategoriškai teigiu tai, kad dabar Lietuvoje kas yra geriau, tai yra dėka tų buvusių tarybinių lietuvių, kurie dar eina, daužo į duris, dar aiškina, nes jie galvoja apie savo vaikus, apie savo anukus. Jūs jau negalvojate, jūsų vaikai anukai, tai yra šiltoj vietoje Norvegijoje, šiltoj vietoje dar kitoje šalyje, trečioje, ketvirtoje, penktoje. Nu, aš galvoju, kodėl, aš iš karto paaiškinsiu, kodėl aš darau su jumis dabar pokalbį? Yra truputėlį tai, ką aš labai dažnai girdžiu, kad pasaulis ne tik Lietuva, kad pasaulis tai yra ir dar man meta tokia, va, jūs baigite, čia jūs tarybiniai, čia jūs būtent, bet palaukite, tarybiniai mes išvažiuodavom dirbti kažkur, tai, bet mes visi grįždavom į Lietuvą. Nes neužmirškit, kas buvo Tarybų sąjunga. Tarybų sąjunga buvo labai didelinai didesnė nei Amerika. Būtent. Ir ten pilna visokių ir azijatiškų šalių, ir ten galima buvo labai daug uždirbti. O į Sibirą, kai važiuodavo, tai atsiveždavo mašinas, butus, viską atsiveždavo. Ten taip tokie buvo tokie atlyginimai. Aš galvoju tiesiog, kad paprasčiausiai neleidžia mokykloje formuoti žmogaus patriotiškai. Kažkas vyksta valstybėje, kad ne... Nes skiepė tas patriotiškumą, aš žinau, kad yra ir programoje, yra ir tas, ir anas, ir ketvirtas, bet kodėl jūs gėdėjatės lietuvių kalbos, kodėl jūs gėdėjatės klumpių, kodėl jūs gėdėjatės apskritai lietuviškos aplinkos, kodėl jums patinka užsienietis? Aš viską matau labai dažnai, jeigu užsienietis, iš karto momentaliai kelnytės maudosi. Kodėl, kas čia yra? Bet mokykloje jau mažiau formuojama yra apie šitą. Ne mokykloje. Tiesiog sindromas nuo seno. Nuo seno buvo taip, kad vat, užsienyje kažkur, tai ten vakaruose, gyvenimas yra rožėmis klotas. Ir gal turbūt, tiesiog, atsiprašau, pasakysiu,
su tėvų sperma perduotos tos buvo mintis, kad va tenais kažkur, kur mūsų nėra, tai ten yra geriau. Ir kiek ten daug baisių sugriuvusių likimų. 100%. Ir kai jie čia būtų likę, jie nebūtų tiek sugriuvę. Taip, jie nebūtų turtingi. Bet jie nebūtų nusinarkašinę, jie nebūtų nusigėrę. Nes mes visi žinom, kad šalia, kaip mes girdėdavom, kad kokios tautybės pavojų kelia užsienyje. Nu, pasakykit jūs. Pavojų? Nu, pagal statistiką, kokios blogos yra tautybės. Moldavai ten. Rumūnai. Nu, visi, tenai, kurie tokie. Ne. Lenkai, lietuviai, daugiausiai visokių kriminalų. Rimtai? O, matot, nu, o jūs dirbate medijoje. Taip, taip, mes jau anksčiau dažnai sakydavo, kad lenkai ten kurdavo ten visokias ten tokias, nu, hebrelės ten visokių. Mes jau pralinkėm, mes jau žengėm į priekį. Nu, kiek visokių apiplėšimų, kiek visokių pardavimų žmonių iš kaimų panų, kurios tarsi važiuoja dirbti kur, tvarkyti kambarių, o papuola kur, ant vieno daikto. Štai. Aš vis tiek linksiu link to, kad na, mūsų nemoko, kaip gyventi gerai Lietuvoje. Ta prasme, nu, ką aš noriu to pasakyti, kad tarkim, tau pasako, tu gauk išsilavinimą. Nu, tu mes sugrįžim, nu, aš negaliu atklausyti šitos nesąmonės. Nu, kaip jūs galima mokinti, kad jums negalima dabar nieko sakyti? Jūs iš karto kreipėtis į vaikų teisių tarnybą. Bet nuo kur tai prasidėjo formų? Nuo to, kad elementariausiai, kaip aš esu mokytas ir sėdžiu klasėje, ir aš matau, kad jisai nesimokina, aš jam sakau, tu rytoj, jeigu neateisi, gausi bankę. A jis sako, nu ir kas, aš norėjau kitaip pasakyti, nu ir kas, nu ką tu į mane išmės, ir sako, tu ką tu mane išmės iš mokyklos, jo, nu, o jinai dar... Visokių fintų prigalvoja mokiniai. O ko prigalvoja? Žinot ko? Taigi patys žinote. Ir per Facebooką varote, kaip jūs erzinat mokytus, kaip jūs juos žeminate. Viskas nuo to, kad jums paleido iš viso, diržą paleido, jūs dabar darot ką norite. Jūs negalima išmokinti, jūs nenorit mokinti. Ir jeigu atsiranda vaikų, sąmoningų vaikų, tiesiog vaikų, kur, ne tik iš padorių būna, net iš labai biednų, bet jis savo gimsta sąmoningai, jis suvokia, kad jeigu aš dabar nepaimsiu tos prancūzų kalbos, nepaimsiu tos anglų kalbos, neišmoksiu, aš būsiu va toks, kaip mano mama, kuri va gyveno visą gyvenimą, arba kaip mano tėvas, suprant? Bet yra didesnė dalis, tai kurios reikalinga kaip paršiukus, arba kaip kačiukai, kurie prisimiža. Ir tada, žinot, kaip kačiukus reikia mokinti, kad jie nemištų. Paimė va tai, į tą mižaliuką ir nuosi kiši. O. Neleidžia, valstybė neleidžia. Aš duosiu palyginimą. Ta prasme, pas mane mokykloje buvo anglų mokytoja, kuri grįžo iš Kanados naujom visokiom tenais programomis ir taip toliau. Ir aš turiu tam tikrų mokytojų, kurie, na... ten kažkur pasimokino čia Lietuvoje ir sako, nu gerai, mokinsiu taip, kaip mane čia mokino. Ir yra du skirtumai, kad mes nueidamo pas anglų mokyti ir jinai jaunatviška, energinga, džiaugiasi, myli savo darbą, įdomi, interaktyviai, kažkaip pristato pamokas pagal mus, kaip mes dabar augam, va, tarp tų technologijų, tarp tų telefoniukų, ekraniukų ir taip toliau. Ir tada ateina kita mokytoja, kuri pila tą pačią teoriją jau 30 metų iš vadovėlio ir mes nei vienas nenorim lygiuotis į ją. Nei vienas, nes jinai nepatenkina savo darbą, pirmiausia, nemyli savęs. Ta prasme... O tu galėtum mylėti savęs, jeigu tu nugyventum visą gyvenimą, pasikeistų karai, marai, badai, valdžios, pinigai 5 kartus. Mes nubėdnėjom, jūs paskaičiuokit, kiek pinigai keitėsi. Ir ateiti iki 60 metų ir tu gauni patį minimumą sumokį už butą ir vaikštai pusalkanį svirdinėdamas. Jūs žinot, kas yra senatvė? Ar jūs žinot, kad senatvė tai yra kūnas, kuriame yra kraujagyslės? Jeigu jų nepamaitini, jeigu nepamaitini proto, visai kitaip žmogus jaučia, tu gali dabar savaitę nevalgyti ir tu lakstysi, kaip aš nežinau kas. Paprasčiausiai žmogus nugyvenęs, be kalbos negalima jo pateisyti, kad jisai abejinga savo profesiją, bet jis jau gal jėgų neturi, suprantat? O išeiti į pensiją jis negali, nes jeigu jis gaus pensiją 250 eurų, kaip jisai gyvens? Jisai iš viso bus prie šiukšlyno, kaip bomžas stovės. O, štai jums atsakymas. Ir dabar tu, tarp kitko, tu žinai, ką tu dabar darai? Tu reiškia taip, sakai, jeigu atvažiuoja labai toks šaumenas, toksai su visom tokiom žiniom, toks iš Kanados, toksai super, va, kaip tu. O šita va, bobūtė, kaip spirsiu šiknašiai, eina po velnių, nuobadinė įdomi, kodėl man kankano nepadaro, ten panašiai. Amžius. Svarbu amžius, kurį reikia gerbti.
Jaunystė pralieks, va tris kartus sumirksėk, jau tau 30 metų bus. Dar keturis sumirksėsi, jau tau bus 50. Aš nugyvenau tokį gyvenimą, va čia visos šitos nuotraukytės, va, čia ne iš žurnalų iškirto. Tai yra mano visas gyvenimas, čia yra visi spektakliai. Spektakliai Lietuvoje, spektakliai užsienį, spektakliai Maskvoje, Paryžioje, Londone. Visi jie čia yra. Supranti? Ir jeigu aš nebūčiau kitos gamtos, nebūčiau kaunietis, staravieras, žinai, kas staravieras yra? Sentikis. Jo? Visa Lietuva pakraščiuose buvo gyveno tie sentikiai. Anykščiai, Zarasai, Kaune. Ar tu žinai, kad Kaune nešnekėjo lietuviškai iki kelintų metų buvo nepriklausomybė? Nieko tu nežinai. Jūs šnekate apie užsienį, apie technologijas, a jūs apie savo Lietuvą nieko nežinai. Bet tada aš užduosiu jums klausimą. Jūs dabar toks tam tikras gynimas yra to... Aš nieko neginu. Bet aš noriu užduoti, jūs esat žmogus, kuris džiaugiasi, nesiskundžia. Aš tiesiog pamatysiu. Ir jūs esat pavyzdys tiems žmonėms. Ne, aš joks pavyzdys. Aš tiesiog kartais jūs žiūriu ir man norisi jums išikną įspirti. Kad jūs tokie žasinai, kurie greit gauna mainų programą, ten pagal tą Erasmus 1-2, po to grįžta čia tokie vaikšto, tokie atsipūtę ten tokie panašiai. Ir te, reiškia, pusę metų pabūna Prancūzijoje, čia grįžta ir pradeda visiems aiškyti, kaip ten viskas kitai, o kaip čia viskas Lietuvoje blogai. Ir aš žinau, kad kai baigsi į universitetą, jinai vėl grįžt tenais, arba jisai ten grįžt, nes jis jau tenais jau užmetė ryšius, jau ten meškerytę numesta ir ten viskas absoliučiai, sako, kiek daug lietuvių atvažiavė. Aš labai daug dirbau vienam klube vasaros ir vedžiau vakarus, kur grįždavo visi išleisti, pasipižoninti, parodyti, kiek pinigų Norvegijoje uždirba, ką jis ten darė, nežinau. Gal užpakulis plovė, gal žuvį dyrė ten ir ten mesdavo ir ten sakiau, kaip čia lietuviai, čia gyvenate. Šventojo, ten toks yra toks klubas vienas, visą naktį jie ten pila, ten panašiai. Ir aš taip žiūriu, galvoju, kas čia man ką šneka? Aš čia Lietuvoje gyvenu, aš gyvenu Taurėje, aš esu čia gerbiamas žmogus, nes viską, ką sukuriu čia Lietuvoje. Man nereikia važiuoti į kažkur tai ir kad mane tenais Moldavai spardytų arba kas ten tokie yra, kur tokie agresyvios, dar kitos tautos, kur valdo ten, kur mūsų panas pardavinėja į prostitucijos namus. Man nereikia to žemintis, aš viską gaunu čia Lietuvoje. Taip, gal aš neuždirbu tų tūkstančių. Bet aš Tauriai gyvenu ir manęs nieks nepažemina. Jeigu pažemina, tai aš pasakau savo nuomonę. Ir atsiranda jaunų žmonių ir ne tik jaunų. Buvo irgi vienam portalė, aš daviau, reiškia, kad ir komediniai tokio, nežinau, ar pats matei, buvo jo. Ir šimtai žmonių sakė man, laikas, super, super ir visai ten ir ta, bet buvo labai nedaug, kurie kritikavo. Tai tie nedaug ir turbūt ir išvažiuoja iš Lietuvos. Nes jie Lietuvoje taip ir nesugeba adaptuotis. Bet kaip rimtai pašnekėjo, a? Man labai patinka. Nu patinka. Aš tuoj, gal pažiūrėti, ar gerai kameros, ar filmuoja ir susime viską. Jo, viskas filmuoja, 31 minutę praėjo. Viskas gerai, ne? Jūrius... Man iš kameros žinoto pasidarė. Man labai, aš pirmą kartą tokį pokalbį, tu man taip, aš kaifuoju. Nes jūs nieko nesidami. Jūs nieko nesidami. Ne, viskas filmuojas. Aš tada aš supratau jūsų nuomonę. Tai koks patarimas jaunimui tada? Kad mes biškiai atsipeikytume? Nu, kokią valstybę susikursite, tokio ir gyvensite. Taip. Aš gyvenau tokioj valstybėje, kuri jau aš gimiau Tarybų Lietuvoje. Aš joje gyvenau. Nu, viso to, ko kartais dabar žiniasklaida ten varo, ten tokiais siaubais, tokiais, aš net nenoriu apie tai išneikėti, bet nieko aš nejaučiu. Aš mokiausi... mokykloje, Šančių vienoje mokykloje, Šančių kitų mokykloje. Aš įstojau į baleto mokyklą, mane išsiuntė į Vokietiją į stažuotę, net neprašant, man paskambino iš kultūros ministerijos, pasakė, sako, jums yra vieta Vokietijoje, reiškia, į modernaus šokio. Man nieko nereikėjo, valstybė manimi labai rūpinosi. Aš kaip jaunasis kadras buvo, aš gavau nukreipimą į operos ir baleto teatrą, darbo vietą. Man nereikia važiuoti į audišinus. Žinot, kas yra audišinai, ne? Nu, kai priiminėja, formuoja trupes, naujus, reiškia, artistus renka, tai yra po visą pasaulį tie audišinai. Tu važiuoji, ten suvažiuoja šimtai visokių ir tu ten stovi eilėje ir ten kovoji už savo vietą. Jo audišinai faktiškai beveik nieko nepasako. Bet, nu,
Čia baisus stresas, čia baisus, tu pastovi turi kovoti už savo gyvenimą. Man šito nereikėjo, aš toj pačioj tarybų Lietuvoj kategoriškai neigiu, kad aš neginu ten tos struktūros ir tos antvarkos, paprasčiausiai, aš tokioj valstybė gyvenu, kur manimi, kaip jaunų žmogų, manimi, man net nekildavo į galvą emigruoti iš Lietuvos, kodėl aš galėjau išvažiuoti į geresnę trupę į Peterburgo, į Maskvos, kurios visą laiką Kijevo buvo labai geros, jos ir dabar yra geros. Superinės trupės, nes ten labai yra geros mokyklos, labai, ta prasme, man nieko nereikėjo, nes tai buvo mano Lietuva, aš joje ir gyvenau, man ten buvo viskas gerai, man ten mano žmona, mano pati gražiausia, mano vaikai ten gimė, elementariausiai pamėtėt ryšį, jums išplovė smegenys, kad tenais viskas yra geriau, kad reikia būtinai mokslo siekti tenais. Kodėl visi valdžios vyrai savo vaikus siunčia į Londes, į Amerikas mokintis? A kodėl neišleisti įstatymą? O tai yra toks anekdotas, labai geras toksai, kai važiuoja mašina, ten močiutė, mama, dukra ir plėšikai, reiškia, užpuolė ir pradėjo prievartauti. Jo, ir visas išprievartavo, bobutė liko. Ir nu, babutė tai devedinė, babutė sako, ne, apšitrašom. Jepšiskim, tovšiskim. Ta prasme, kad jeigu visiems, tai visiems. Ta prasme, nu, babutė irgi nori. Tai va, atsiprašau, gal čia nieko bendro, bet tai taip ir yra. Jeigu mes visi Lietuvos piliečiai, jeigu mes mokomės čia, tai ir valdžios vyrai savo vaikų neturėtų išskirtinių būdų siųsti tenais, nes be kalbos jų atlyginimas yra didesnis. Dirbant Seime arba ten dar kažkur tai panašiai. Tiesiog įstatymas išeitų. Mokslus reikia lietuvių baigti Lietuvoje, nes čia yra geri specialistai. Čiagi atvažiuoja pilna ir užsienio mokytojų, ar ką net dėstytojų, ką net atvažiuoja, pilna atvažiuoja pagal tas pačias irgi mainų programas. Tai kam važiuoja ten kažkur tai? Kas čia yra? Bet tai čia pasakys, baigit, tai čia jūs kaip tarybiniai sakot, prievartos būdu čia panašiai. Bet jau iš karto visuomenė susloksnelimas yra. Elementariausia susloksnelimas. Ir dėl to jūs bėgate iš Lietuvos. Klausimas, ar mūsų švietimo sistema yra pajėgi išugdyti pilnavertišką asmenybę? Aš jums pasakysiu taip. O klausimas, ar pajėgi Britų valstybė suformuoti, išugdyti mūsų lietuvį kaip asmenybę? Jis jau nebus lietuvis. Jis ten jau viską gaus socialiai geriau. Visas...